Na, kaip galėjome suprasti, šis toks šou elementas, kuris buvo įvardytas prieš kūrinį, jums patiko, tačiau debiutų ir naujienų ir neįprastų skambesnių mes jums dar padovanosime. O dabar Oktalėdose išgirsime debiutą kartu su orkestru ir kolegės soliste Salvija Tumalavičiūtė, pasirodys dainininkas Nerijus Noreika. Ir skambės daina The Prayer.
Iš ties buvo bau. O dabar netrukus skambės trijų dalių kūrinys Brass Rock Suite, aranžuotas japonų kompozitoriaus Toru Kanayama. Solo trimitu atliks Domas Kazlas, saksofonu altu Aurelijus Kauneckis, trombonu Lukas Vasiliauskas, dirigentas Albinas Kučinskas. Thank you.
Tava, ir The Brass Rock Suite. Čia solo, priminsiu, partijas atliko trimitu Domas Kazlas. Saksofonu altu Aurelijus Kauneckis. Trombonu Lukas Vasiliauskas. Ir obojumi Ignas Pelakauskas. Norėčiau paklausti publikos, ar yra, kas dalyvauja oktalėduose pirmą kartą? Pakelkit rankas. Labai daug rankų, tai dabar jau turbūt supratote, ką reiškia tos oktalėdos. Pradžioje mes įsivažiuojame, lyti kalėdiniai kūriniai, pasistatom šalia glūtę, o paskui prasideda tikras rokas ir džiazas. Tai dar ne viskas. Na, o dabar šiek tiek atsitraukime nuo kalėdų, atsitraukime šiek tiek nuo oktalėdų. Priminsiu, kad šiandien pažymime ir maestro Albino Kučinsko artėjantį 75-metį. Ir tikrai žinau, kad plojimai, te skamba plojimai maestro Albinui Kučinskui. Maestro kalbėjo apie ateitį, naujas koncertinės programas, bet jūs įsivaizduokit, koks entuziazmas. Mes šitos net nebaigiam, o jau galvojame apie kitas. Ir, o koncertą mes tęsime ir netrukus skambės Tohru Kanajamos kūrinys Urban Beat. Solistai trimitas Gytis Vaitekūnas, saksofonas altas Aurelijus Kauneckis ir saksofonas tenoras Evaldas Masalskis. Thank you.
Mūsų koncertą papildys subtilus ir svajingas džiazo standartas Cry Me a River, aranžuotas Viktoro Lopezo. Gerbėmieji, jūsų vertinimui nuostabi, charizmatiška solistė Salvija Tumalavičiūtė su oktavos orkestru. Dirigentas Donatas Veževičius. Tumalavičiūtė ir orkestras Oktava Cry Me a River. Gausus plojimai. Taip pat dirigentas Donatas Veževičius. Na, o mes dar negrįžkime iš už Atlanto ir pasimėgaukime įmantraus ir spalvingo džiazo momentais. Netrukus skambės amerikiečių džiazo muzikos, kurioje Chick Corea kompozicija Senior Mouse.
Kartu su Oktava taip pat gausus solistų instrumentalistų būrys. Saksofonas sopranas Mindaugas Lisauskas, fleita Irina Bukina, gitara Dovilė Birbalaitė, saksofonas altas Aurelijus Kauneckis. Dirigentas vienintelis ir nepakartojamas Albinas Kučinskas. Thank you.
orkestras Oktava ir Taurings, taip pat solo sopranu, saksofonu Mindaugas Lisauskas. Plojimai. Beje jau, kad šiame koncerte prabilom apie sukaktis, šiame taip pat orkestrui Oktava sukanka 71 metai. Ir norėčiau paklausti, maestro, kiek jūs metų atidavėt orkestrui Oktava? Jūs esate tikrai veteranas, nei vienas su jumis negalėtų pasiginčyti, kiek pabuvęs orkestre. Aš 25 metai. Plojimai. Bet aišku, reikėtų nepamiršti, kad iki tų 25 metų dar jūs grojot ir grojot kitur. Dar aš ir su Valio Marijos posėkis mokyklą turėjau puikų bitaną, bet jau šiemet atsisakiau, užtenka ir oktavos, tam amžiai labai man užtenka oktavą. Maestro turi vienintelę, tai yra oktava. Plojimai. O dabar norėčiau pakviesti į sceną mūsų solistę Martyną Vaišvilę. Ir prieik drąsiai plojimai. Na, pagal mano įvardyjimą galima suprasti, kad mes jau atradom kažkokią naują solistę, bet tai mūsų ilga drauga. Kiek metų grojus dainuoja, atsiprašau, su oktava? Aštuntas sezonas. Na, jau ir man yra su ko pasivaržyti, mano tik 5 metai jau tuoj baigsis. Taigi, Martyna Vaišvilė ir orkestras Oktava atliks Briano Setzerio dainą Jumping East of Lava. Kartu su orkestru Oktava ir Martyna Vaišvilė pasirodys scenoje Vilniaus universiteto Lindy Hopo šokių grupė vadovė Teresė Girtieninė.
už kelių akimirkų mūsų erdvę užlies unikalus Aleksandro Burzo aranžuotas kūrinys The Hot Canary. Solo eufoniją atliks Bernardas Butkus, dirigentas Donatas Veževičius.
priminsiu, kad čia tarp mūsų nėra mūsų koncertmeisterio ir mūsų puikaus trimitinko, kuris ir aranžavo visus šitos kūrinius, tai Kristijonas Sakalauskas. Jis irgi perduodo linkėjimų. Nustebintas, labai malonus siurprizas. Aš norėčiau paklausti, kodėl jis ir surepetavo? Labai sudėtinga, nes atrodo, maestro išeina, aš parašau, viskas išėjo. Po 2 minučių grįžta. Viskas atšukta. Darbas tikrai neveltai, nes nuostabus kūrinys, turbūt ir jums patiko. Mano skonio, labai fainas. Ačiū, vaikinai. Tačiau, kad nuostabus žmonės, nuostabus muzikantai, sėdžiu skambu atvešiu. Ačiū jiems labai. Ačiū. Maestro Albinui Kučinskui linkiu tokių malonių staigmenų iš orkestro sulaukti dar ne vieną kartą. Na, o mes pasilinksminkime su Mirajos Kerį kūriniu All I Want for Christmas, aranžuotų Piterio Riso. Bei pasitikime žavingąją solistę Martyną Vaišvilę, dirigentas Albinas Kučinskas. Don't want a lot for Christmas.
dar nenustokime ploti Martynai Vaišviliai ir orkestro Oktava. Ir neseniai nuskambėjo kūrinys, kurį būtų galima pavadinti nebūtinai All I Want for Christmas is You, bet All I Want for Christmas is Oktava. Na, o mes tęsime koncertą ir retorinis klausimas, į kurį nebūtina, kad atsakytumėt. Bet ar galėtumėt įsivaizduoti svinguojantį kalėdų senelį? Jūs mes čia svingą šiek tiek girdėjome, ne, kaip judėti svingo ritmu, irgi žinome, bet įsivaizduokit svinguojantį kalėdų senelį. Tiksliau, jums net nereiks įsivaizduoti, nes netrukus čia ir skambės. Vokiečių big bandų muzikos kompozitoriaus Günterio Noriso kūrinys Swinging Santa Claus kartu su orkestru Oktava. Judės ir svinguos Vilniaus universiteto Lindy Hopo šokių grupė vadovė Teresė Gritėnienė. Diriguoja Albinas Kučinskas.
klausytojų. Ačiū Jums. Nuoširdžiai Jums dėkoja orkestras Oktava. Meno vadovas ir dirigentas Albinas Kučinskas, dar nesibaigiantys sveikinimai. Maestro Albinui Kučinskui. Plojimai nesibaigė, dėkingumo žodžiai taip pat. Gėlių visur pilna ir aš nujaučiu, maestro, ką darysim? Ką darysim, maestro? Taigi, mėlyji, ekstra kūrinys nuo orkestro Oktava. Ir šį vakarą kartu su mumis.
ir linkime jums gražių artėjančių švenčių. Iki!